Čia irgi pistolažą reiktų pasitraukti. Šluotą turi, čia reiks sniegą nugrandyti. Ir reikia ten makaronus nugrandyti. O, taip šiurkščiai. Nori plevelę pralėsti. Katra čia ta pirma lenta. Šitą. Pamatuokim jam šitą. Laikyk, aš jau padariau, ką gerai būtų. Paleisk, pralydę. Aš traukiu visą vietą dėl to, kad man buvo blogai, o tu traukiu vieną pusę. Aivarai, 3 metrai 40 lenta. Sekančio daug. Čia trumpiausiai iš tų trijų. Na jau. Pusėj. Nereiktų majako, dabar tik 7-6.
Lentą iškart paskutinę pasimk. Kur lipė? Kur lipė? Nesuksi kitos? Tarpelį tokį paliekam. Į vidų varžtą negrūsk, išmalsim tos lentos. Tai reiks atsukti, lyginti stogą. Gerai, dabar dedam tą, kuris atnešė. Ir iš karto gal tada tu dabar leiskas paduok man vieną sveiką lentą, aš prisisuksiu ją. Majakus pasimkim. Sveiką lentą vieną. Koščiu. Tai galėsi, Aivar, ateit pas mum. Grebestuosim visi viršui. A, girdėjau, kas ten liko? Čia trys. A, jo, pirmo. Radot. Sveika. Sakiu, iš karto. Čia kaip antrą lentą iš karto dedam, kad nereikėtų. Maždaug, Bėlė, kur prisisuk, dabar dedam pirmą. Aivar, dabar dėsim tą, kur atpjovėjai. Reikia mums tą grandeklį atsinešti ir ledui grandyti, nes yra makaro kurapį. Lau, iš kitave. Dabar palauk, mum tą pirmą skaityk. Ojei, dabar plak, kaip mum padaryti? Jeigu nuo čia paskaičiuosiu. Bet be šansų užkabinti už viršus. Čia padaryk 76. Suk tvarštą reikėjo pirmo, būtų lengviau buvę. Ne plėdyje, ten plėdyje kažkas pakilęs. Aplėdyje, sakau, lenta yra šalia. Tik atsargiai girdė, žinok, žinai, vienas plėvelės įkirtimas iš karto. Vien nepradūrė plėvelės, kas čia buvo. Plėvelę patraukit, atverskit, ar ten įlindai varžtą klausit.
čia pagrandyk po grebės. Patraukti tą grebės, už kur žemiau ar kaip. Pakelt aukščiau. Gal apsuk, apsuk tą, taip. Tai čia visur tu, kur bus čia. Čia arba turi grandyt, arba lauk pavasarį, kaip sakant. Pakel biškį aukščiau. Čia irgi nenugrandu. Nugrandai biškį palikai čia. Vars neišlindęs yra, kad taip kliūn. Ne per... Išsisuk tą varštą, gal per daug sukai. Šniūrą davo, paduok iš ten. Pažiūrėk, kad ten neužkliūtų niekur. Ten gal kai sukai varžtą, pakišai po apačią. Reikėjo biškį atsukti ir ištraukti ne visą varžtą. O tai dabar kiek čia yra? Tai nukrita lenta, kokiais 5 semais į apačią. Šniūrą man paduok. Biškį laikyk šniūrą, padėk patemdžiškį, temkai mane. Šitą prištęs to jau? Ta, jo, ko man palikau. Pasidėjau blėti čia. Valės. Dabar šiau reik baltų pavrašyti. Turi 3 baltus. Ką? Sakai, turi. Tai pasikišk, kad nam galia vieną, kur turi. Nu, vienas bus apasakas. Jis nieko kai kris nerasim, kur balta. Normaliai palyginu su jinu.
Jo. Kurva, čia ledai vien. Vėl čiūt. Nu, geriau. Šikola. Geriau. Oi, ne, ja, pačia, o, iški, ja, pačia, čičiut, o, lauk, gerai. Dabar išsilyginam šitą, dabar reik, plano dešinės pradedam. Dabar reiks tą patinę iš naujo persukti. Dabar turbūt nuo viršos iki čia 76. Jau? 76. Palauk, tai čia pas tavę tas turėtų būti čia gerai, ne? Nes čia buvo 76. Ten ir liko 76. Ne? Dabar apatinė turbūt visą 76. Yra 77. O, kitoje aš pasidarysiu pas tave. O, jis man negeria, kaip pasim. Glep, apš. Tai nedaug tik nuėja. Čia pas man irgi normaliai. Tuos pagaliukus galim naimti. Man šiandien sniegą rodė tik 5 vakarą. Ir kaip tyčia sninga. Dabar ir ten jaučiu. Tai žiūrėk dabar. Dėkit tas majakus. Vieną namgalę. Šniūrą galim nuimti. Vieną čia gali čia lentą jau dėti. Gerai, čia išlenda. Ten išlenda normaliai, ne už plytos, anoj sienai.
Ten pastogės daug išlenda, ana lenta? Maždaug kiek, kokį metrą? Dabar sujungimą į vieną vietą nebūtų. Dėk pačiam gale, majaką. Nu, kelis galime nuo vietą įdėti, po to turim pamėtyti. Bet mum dabar labai matai gerai gaunas, mum pastogiai išlenda. Senė, kur tavo centras? Tai pala, žiūrėk, vieną galim, pala, žiūrėk, vieną galim, va čia dėti. Vieną čia, vieną čia, vieną, žiūrėk. Pala, biškai, laikykit majakus, pastumau. Kiek pas tave iš plytos išlend? Tai jie, viena čia, viena čia, viena čia, viena čia. Plytos kokį 30 pastogė. Nu, trim pastogė bus, tai kokį kiam turėtų. Už plytos 40 koks lend, pažiūrėk. Nėra ten. Nu, trim 5 bent jau. Už plytos. Nu, yra kiam. Tai labai gerai, tada viskas čiki. Tada sujungimai gali mėtytis, bum, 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 bum. Aivarai, tu galėsi lentas dabar pasiremti iš kart ant stogą. Bus patogiau pasiimti, nes kad nereikės laipyt. Kiekvieną kartą. Eik, savo kasninga. Kiek čia reiks? Vieną, du, trys, ketų, kokių 5 lentų čia toj pusėj. Žiūrėkit, taip va, padaužai. Jūs tu gali irgi padaužykit. Eit savo, bet čia kiek sniega. Nu čia jau ką padarysi, čia mes neišvengsim. Duok lentą. Sąlygos oro labai geras. Pala, tau patogu. Laki, ilgi, palaik. Į tavę stumsiu da. Da, biški, čiut, stop. Aš nepastumu, kas ten yra. Aš pats pastumsiu, tu gali nieko nedaryti, nes tu tai nematai manęs. Gerai. Parenk 5 lentas, lip čia, ką ten žiūrėsi. Pats pasieksi po to paduoti. Nu, tai tik ne taip, aišku, gal. Aš kaip mandriau reikėtų. Biškai pasitikrit, ką čia rauda. Idealiai, idealiai pasitikrit.
Gerai, kad bent nesninga. Aurelis tai pasaka. O, davos nenukrito. Eina savo kaip šininga. Oro sąlygos tai pasaka. Gerai pas mane centras. Kas čia yra plėdyje? Kas čia yra? Jaučiu pasipri šalia, kas ten jau yra. Ta lenta ten. Vakar tokia ten atnešė. Kita tai lengva. Kita sunkis. Gerai, pasmane.
atsargiai, ką nenuslystų tavo makars. Jeigu kali kalk šonu, nu neišsmaigali. Dar dvi po to jis. Trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni lapai. Į mane biškį duok. Palauk. Dar biškį. Dar biškį. Stop. Žinai, užteks vienas lentas ar ne, blemba, bus ant ribų. Bus kurva šūdų krūva, jau čia bus teščia. Ir vėl truks kurva 20 cemų. Arba kraigą turėsi tokį lenktą, arba turėsi lapą pjaut sprindį. Jau mum vis laik nesisek. Nu, bet gal da... Bet, sako, spėjau, bus čia lenta. Tai tada reikės tikrai dėti lapą. Gerai. Nu. Jo, kaip tu sakiau? Kaip bus? Šiferis iki čia vėl šūdų krūva. Nesisek. Nesisek konkrečiai. Arba kraigą didelį, arba šiferį dėti. Kaip nereikėjo? Nu, dėl to, ką kraigą dariau didelį. Tik irgi trūka. Viršui dvi lentas tik įdėjom. Sakau, čia tas pats. Sargi, plevelė kliuva kams.
Kas čia? Čia makaronai neprisukti, kas čia yra? Palauk, čia makaronai neprisuko kažkas. Gerai yra. Jai, varai. Čia reikės vieną lentą viršų dėdą. Nėra taip, kad tu įsuki ir tu nevištrauki. Lemo mes galėjom, blėt. Kiek ten lendu šplytos? Taip galėčiau palikti. Ne šitą matuok, ta aukštesnė. Nes jis trumpesnė. Nu, kiek? O ta patinė? Aišku. Tada taip kažkaip darom. Dabar bus ir ištrimo, ne? Lemba. A kaip pas tave iki makaro viršaus yra dabar jau už kartą? Kas ten įstus? Tu tą suktuką nekiškį diržo, dėk ant grebės tu. Makars parenta. Ai, tau taip. O man tai makars išlenda. Na, apie du tomus. Ai, pasim taip. Nu, tai tada taip ir darom, bet tarp, ta prasme, tarpą nedarom. Bet skaityk, ten makars išlindės, čia irgi pakelt galėjo, bet nesvarbu, da geriau. Kur atskaityk, kaminą neapsiklyjavome. Nepabaigiau užsklyjoti, nes buvo šalta. Gal labai nepripustė. Kokį? Jo. Mm.
čia jau pilna sniegučio. A girdite, gal tada tapiau stiklę, Aivarai pasimk, magiją jung. Jung su kamerą lauk, jeigu dar neišsikrovė. Taip, ir juda darbai. Step by step. Prenumeruojam kanalą, nes laukia labai daug gerų video. 2.22, o laikykitės. Laukia statybininkų susitikimas. Jau yra apie 100 norinčių dalyvauti. Bus bomba. Daugiau bus sekančiose videose apie tai. Ate.